Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Taip, šiandien žvejyba ant kukurūzo, dzikai ir pašaras, miksiukas čia mūsų turim tokį universalų, dar turim tokių kukurūzų ir užsidėjau paprastą karpinę sistemėlę, tipo plauko, bet dėjau ne ant plauko, o ant kabliuko. Šiandien mečiau apie dvi meškerės vakar. Visiškai nieko, negana to ten kažkas yra, trukdo išsitraukti, tai abi dvi sistemas nutraukau vakar. Taip paėjau truputį dešiniau, kad čia dar paspiningaut galėčiau, nes šalviai eina, patys matėte iš vakar. O va dabar paėjau šoną, kliovas yra. Ružus, ružus. Išsikepsim. Komanda vakar atvažiavo, tai pakursim gal griliuką, gal pasidarysim kokią užuovę ir užsikursim laužą, nu matysim. Super. Ir ten karpiokas, techniniai nesklandumai. Sumaišiau karpį su karosu, nu. Iš karto kabino, užlenkė stipriai. Ir nenplauko. Operatorių pritraukė nosį, kur užsikabino kapliukas. Tiesiai nosyti. Išsikepsim. Vakar Renaldas pagavo šalvį, bet, kaip žinote, šalvi yra nemažai kaulų, tai reikia biškį įpjovimus daryti ir paskui, kai kepsim ant folijos, sukeps tie kaulai, tai bus mažiau jų. Žuvis per didelis. Arba žuvis per didelis. O ten vaiknelio, kai visada telefonė, ta prasme atsivež žmogų į gamtą ir tai su telefonu vasėdi. Mes vakar padruskinom, papriskoniavom, tai todėl net bijo, kad čia nepurvas. Glostai žuvi? Taip. Kad geriai užkeptų. Gera žuvytė, gera. Šalvis. Kiek metų buvo? Šalviai? Pažiūrėjai pasą, prie skiračių. Bet pilna metas. Taip. Aliejus patepėt, kad prikėpė? Patepėjau, bet ne per daugiausiai. Išversim vieną keptuvėlę. Dabar atėjome, kad atvejus turėjome žiūrėjome. Dabar, kad kito, atvejus turėjome.
Jau tiek pavyzdžių, tiek padaryti. Konga. Eim kooperatoriu. Galėt praga kaip šito. Neblogai. Pagauk ignelį. Ir dusos gerai. Vidau žiem. Ką taip jaučiasi pasipūdę. Jo, jo. Kelia. Marinavosi visą naktelę. Ką? Sakau, marinavosi visą naktelę. Taip. Nu, nepritariu. O taip užtaikys. Nu ką, Ignelio dar valgo, bet jau neblogai jums sekasi. Į pabaigą. Aš jau dvi lėkštutės irgi suvalgiau. Mūsų ponai rytis ne pats menkėjęs valgyti daug žuvies. Renaldas valgo tik rūkytą, nes jam kepta žuvis, jisai nemoka valgyti. Paspringsta kaulais ir sakė dvi dienas kosėje. Žodžiu, lepunėliai. O dabar rūkinsime tuos karpiokus, paskui ir starkiai įsirūkinsim. Ant čia turim tų drožlių. Migdolų. Migdolų. Keletą čia jų rūšių turim. Pina migdolą dabar. Jo, dabar migdolas truputį išbrinks, kad tos drožlės būtų šlapesnės ir taip greit nesudegtų. Čia ant viršaus uždėsim. Grotelės. Abudu karpiokai ir rūkinsim. Matiksus gavus. Jo. Tai įdomu. Eksperiment. Žinai, visi kepti moka, bet va. Jo. Rūkint. Benas. Benas. Bet kaip sakė, po truputį tų drožlių ne visus iš karto reikia pilti. Bet aš jau pasisotinau realiai, ką čia mes dviesi ir suvalgiam tą šalvį, tai visai neblogai. Reiktų degtukų gal. Starkis tai netilps, taip jaučiu. Ne, sunkiai čia. Nebent taip gal. Bandyti. Šonu gali bandyti taip. Ne, šonu negerai, žinok. Geriau pilvais aukštyn. Pradeda rūkti. Nuėmam laiką. Pradžiai pusvalanduką. Nu ir galiausiai, žuvis done, atrodo. Biškį užtrukom, nes reikėjo visgi daugiau tų drožlių, o drožlių jie tiek neturėjom, tai spjaustėm, čia nuojais, gluosnis. Kas gavos? Gerai atrodo. Gavos gerai, labai gerai. Ta mėsytė viską. Taip skonis. Pasakysim. Iš šandalų ir migdolų visko pridėjom. Nuo egzotikos iki kasdienybės. Ką žinom. Kaip rūkyta. Kaip rūkyta. Šlapė. Tai prieskoningų neturėjom, tai tokia netokia prieskoninga. Iš to. Na, gal prieskondus, va šiaip. Oja. Bet, meat time. Aš labiau į karpį susifokusavęs. Nu, sudėtinga filmuoti ir atlaužti. Nu, ne pats geriausias vaizdas, bet skonis bus geras. Pačias užvėjotas karpiokas skaniau? Ne. Ne, kad iš parduotuvės. Bet tai iš parduotuvės tokio mažo karpio nesupirkęs. Bet man karpis skaniau,
negu karšius, nes karpis riebesnis. Mhm. Ir tas šlapumas, tas riebumas man yra skaniau negu karšio sausumas. Aišku, karš irgi mes šlapiai išsirūkinam, bet karpis tą riebaliuką daugiau turi. Man geriau. Bet plėšri, pavyzdžiui, valideka, starkis, ešerys vėl kitokį turi skonį. Aplinka. Nu, turėtų apsunkinti kažkiek būtų. Šventinis tortas. Buvo. Buvo. Toks skanus, kad visi suvalgė. Du gabaliukas. Mes prieš pradėjom valgyti. O, kukurūzai. Nežinai žmonės gyvent dar nedaug dalykų. Vietasos. Buvo arba tortas, arba mes. Uodai dingo, kuriam laikui. 4 spiralės užkūriau, tai dingo. Spiralinis? Spiralinis klyčko. Tai keltum spiralę, rūvį. Jau ką, čiūčia liulė? Nu. Be kiaušis? Tad kaip tik su kiaušis, šiandien 4 valgė, ne kaip jau. Kurpolė. Šitą, ne? Čiu, jo, mes šitas dar 2 kepo, tą išsinėm irgi stovi. Ne, nelauksim visą valandą, imk ir viskas. Dar kaštų biškį. Labą dieną. Labas vakaras. Balius baigtas. Komanda miegot. Visi miegot. Tiksime rytoj. Rytoj plauksime Delta Safari. Čiau.